Vairuotojai visų mašinų, kurie ir man vairuotojai. 12:01 valandos atvažiuosim vėl čia į Alsėdžius. Čia ir tokių vietų, galbūt jūs žinot, galbūt nežinot, šitas vietas, kuris susijęs su mūsų tragedija, aš jas parodysiu. Dabar nerodau jo. Ir prisiminkit, kad ką nors kito žinot apie Alsėdžius, apie šitas tragiškas vietas. Paskui mes susitiksim su moterim, aš su ją jau susitariau, 1 valandą bus namuos, čia 10 numerį. Atvažiuojant nuo Alsėdžių, yra Julytė tokia, kuri rinko mūsų brolių kaulus. Čia, kuomet statė polikliniką, surinko į dėžę, paskui pabaugint, sukratė pamatus, tai vat gyva liudininkė. Yra, tuomet su ją susitiksim, nueisim prie šitos ambulatorijos, poliklinikus, pažiūrėsim, kur ten kitas vietas gal numatot kiti, aplankysim kapines Alsėdžių. Parodysiu vietą, kur jie buvo paguldyti. Ties, kas nors iš artimųjų matėt, jos ką 5 mūsų paguldyti. Gailiukai, nėra iš gailiukų. Bet iš čia jūs esančiai. Paguldytus matėt? Lagerė tada buvau. Dėja, aš buvau kalėjęs. Aš dar kart klaus, kas nors matėt, jūs paguldytus Alsėdžius. Jūs matėt? Bet ir išardyti dabar sunku atsekti. Gerai, o čia paguldytus Andrėjų matėt? Nematėt. Gerai. Toliau, reiškia, po šito aplankysim kapinis. Alsėdžių apžiūrėsim ten, kur tą ar paminklą statysim, ar ką. Kapinės ten ir susijęs žmonės, kurie buvo irgi susijęs su mūsų 5, dėja ir jau mirė, palaidot, pagerbsim jau kapus, padėsim gėlių. Po to ir numatom ekskursijai į vidų mišką, kur buvo pagrindinė paskutinioji bazė mūsų žuvusių brolių 5. Pabandysim apieškoti, ten sunku atrasti, dėja nematau, net važiavo žmogus, kuris buvo su tom susijęs, ne tik kas nors atsitik iš Klaipėdos. Laužė, yra. Stasys yra? Liūtų, kur jis yra? Nematau. Mašinas yra. Nematau. Ačiū Dievui, gerai. Kodėl jūs man neparodot Stasį? O, vis matė. Gerai, ir Stasys, puiku, nesvarbu. Žmogus ir kuris ten gyvena netoli, aplankysim mes šitą. Nevarkė, biskutį varkė, tokia visą.
kur už tėvynę kraujas nelieta, kur pagavimais garsi nebūtų. Taip mūsų Lietuvos žemelė yra pašventinta karžygių tėvynės mylėtojų krauju. O šis kryžius taip pat visiems mums tegu kalba, kad mes turime vieni kitus tikrai mylėti, vieni dėl kitų aukotis, šventoje vienybėje gyventi. Mums reikia, kad mes persiimtumėm šventojo kryžiaus mokslo, kad kryžius būtų mūsų mokytojas, mūsų vadas, mūsų stiprybė. Brangieji, mes nuoširdžiai visi atverkime savo širdis Kristui nukryžiuotajam, visi prie Kristaus grįžkime, te nebūna mūsų tautoje žmonių, kurie būtų priešingi Kristaus nukryžiuotajam Kristui. Visi nuoširdžiausiai atverkime širdis Kristui, gyvenkime su Kristumi, jeigu mūsų tauta šventai ir tvirtai apsispręs būti su Kristumi, būti ištikima Kristui. Kristus globos mūsų tautą kaip savus žmones. Ir jeigu Kristus Dievas mus pripažins kaip savo tautą, tada ir visos tautos mūsų Lietuvą pripažins ir ją gerbs. Baigdamas šį žodelį noriu dar kartą visus pakviesti. Būkime ištikimi Kristui, būkime ištikimi Dievui ir Dievas visur mus laimins ir globos. Amen. Tėveli, eilėraščių gali pradėti partizanam, ne? Eilutės sienos kritusiems partizanams. Užaugai, tapai lieknas kai liepa, tvirtas kaip plienas, kietas kai ola. Tu supratai, kad tau yra paskirta gint savo kraštą karžygio drąsa. Tu išėjai į partizanų kelią, kovoj žengiai su džiaugsmu ir daina. Tu palikai motulę ir mergelę, sakei neverk, lydėk su šypsena. Kovoj žuvai krauju atlaistai žemę, kovos draugams sudėjau dar pasakei. Visas jėgas tu paukojai laisvei, bet laisvo krašto nepamatei. Liūdį tavęs motulė ir mergelė, niūrus paliko be tavęs draugai. Už tai, kad priešas skriaudė mūsų šalį, prisėdėm jums kovoti mirtinai. Jaunedis, kovos laukia vaizduoja šūviai ir kėlės saulė verdama, apnuoginti lavonai guli ant gatvės ties Unkavide. Aplinkui grindimis tenkieta, po šonais krūva ašmenų, o vietoj pagalvės padėta loštelis krūvinų šiaudų. Ir neateis pas jūs motulė, ir sesė gėlė neatneš, tik vėjas debesį užpūtęs, pasuvilgys kapą, kai užkas. Ir vien už tai, brangieji, šiandieną kapas skiria mūs, kad brangią tėviškę mylėjot ir jos gynėte laukus. Nu gal dar tas tai suklupus, tu Kristau nebauski, užmiršk ir atleisk. O tiems, kuriems skyrei tu tremtinio dalę, toli, oi toli, nuo gimtųjų namų, leis grįžti į savo saulėtąją šalį, kad būtų gyventi ir mirti ramu. Pristroikos skautį pasikeitus, jau skambių lozungų gana, prie Europos kelio lyg nešvaitis stovi mano vargšė Lietuva. Jos gelsvos kasos pražilo nuo sunkių visokių darbų. Iš krūtinės veržės skausmas tyliai,
nuo to skausmo mainosi žaram. Lietuvelė prie Europos kelias apulingoji motina mana, nesiklaupsiam prieš smurtą ir prieš melą, kerzavo batą bučiuoti gana. Būk tvirta ištverminga, mano brangioji Lietuva. Bet tiksliai niekas nieko nežinojo. O šiandien, kaip matote, tikrai atėjo ta tokia liūdna gal ir kartu džiaugsminga valanda, kada tikrai galime pasidžiaugti, pastatyti kryžių, padėti gėlių. Labai esu dėkingas visiems tėvo broliams, seserims ir draugams ir bendražygiams, ypatingai Norkui, kuris labai prisidėjo prie šito tokio didelio ir kilnaus darbo. Nuoširdžiai visiems dėkoju. Ir po visų mūsų šitų kalbų suradome galimybės alsėdžiuose dar pabūti seklytėliai, kad galėtume toliau visi pasikalbėti nuoširdžiau prie stalo. Ačiū. Balsys partizanas nuo Užvenčio. Vakare atgulėm, o rytą atsibudus kažkas tai padavė šalčio. Pažiūrėjau ranką, negyvas Balsys man brangus. Ant naro po du gulėjau. Dviejų aukščių narai, 4 lovos. Kaip jį išnešė, mačiau ir kaip jam skrodimą darė. Daugiau nežinau, kur jis palaidotas, išvežiau kur jų kapinis buvo, irgi žinios nėra jokios. Tai tą momentą būdamas čia galėjau tik pagalvoti tiek, o gal jie laimingesni, kad čia žuvo. O mūsų Golgotos kelias buvo kalėjimai, lageriai ir ne vienas. Ir vėl kalėjimas, ir vėl lageris. Ir ta Golgota dar kol kas nepilnai baigėsi. Dar nežinom, gali būti visko. Toks dabar laikas. Gali pasikartoti. To netikim ir galintim nė vienam. Ir sausio 13 tad valandomis pagalvojam, juos jau priglaudė gimtoji žemelė, tegu būna jiems lengva. O mes dar kai kurie nežinom savo pabaigos, kas priglaus ir kur priglaus. O gal niekas ir nežino, kas palaidos. Žinoma, nereikia tikėtis. Puskelis. Tai tiek prisiminė. Taip ir žemėje. Dėdės mūsų duonos duok mums. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mirties valandą. Tėve mūsų, šventas tavo vardas, ateini tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiam savo kaltininkams, ir neleisk mums gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi, tu pagirtas moteris, pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mūsų nusidėjėlius, dabar mūsų mirties valandą. Amžinai atilsį daug mirusiems, Viešpatie. Ir amžinoji šviesa tavyje šviečia, tegul ilsisi ramybėje. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tėve šventas tavo vardas, ateini tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiam savo kaltininkams, ir neleisk mus gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Tiesiog matys šitą tragediją, kuri įvyko prieš 44 metus, birželio 13 dieną. Jo pavardė yra Palinaras Vilkas. Gyvena jis čia
buvo jo namas. Dabar jis visiems artimiesiems giminėms turbūt įdomu iš jo išgirsti. Jis pats papasakos gerą atmintį turi, kas įvyko tą Švento Antano birželio 1344 metais. Atsiprašau. Tą reikia prisiminti, kaip buvau tą rytą. Kad jie iš kaimyno. Priėjau į balkoną, duodu tai va, tą gulėjimą atsirado tai kariuomenė, tai pas mus iššluoti bunkeriai, pas vienas nerado, tai maisto išgirdau didelį šaušį, paleidus plaukos vaikį. Norėčiau ją vadėti, iš ten asikauti, subėda čia vis kariuomenė. Gerai, dabar jūs matyti jums neleido čia ant to kalno. Ne, pas mus paleido sargybą, kad lietuvių mums neleido išeiti. Ne vienas gyventojas negalėjo prieiti. Ne, čia negali patys. Pagreitą išvežė, ar reikia išvežė? Nu, tu jo pasiėmė iš ten, tu kalbina, patys įdėjai lavų, patys važiavo ten lengvai iškėlė. Siribaliną čia tas užšalo. Kas vežė? Karište. Ne, o jį išvežė iš čia, su mašina išvežė iš tos Nu, tas buvo Vainauskaitė. Vainauskaitė, kur jį gyvena? Būtent ta, kuri ta studyba. Šitą, va ta pakalnė. Pasivažinus, pasitys. Kur tai Klenauskė gyven, pasakyk man. Būtent ta kainos, tiesiau, ta va. O ten mūsų brolis buvo. Kodėl jau planai kartu buvo? Ne, on spėja susidėjuotinti čia į štabą dirbti ir paliek Runkauskį savo vietų vado. Gerai, Mums ponia, išėjo į jūs štabą. paskui kalbėsite. Nu. Kaip toliau? Reiškia dabar kas čia kaime raštavo žmonės? Dabar kavi tave raštavo, ne? Ne, mane nebuvo, neraštavo. Brolė raštavo, Buvo raštavo. bet paskui paleido, ne? Už 2 savaitės. Ta paleido. Ten sevežė, aš čia pradėjau mušti, buvo tam kalėjimą sėdžiaus, buvo balsą, pakūrė nepaleido. O kas jūs įskundė nenumano? Они pasivalė. Они так per daug čia baliavoj. Labai baliavoj, bet iš tai pasivalė, kad policijavaus, bet pareimaus, tai iš tai sekė. Gerai, tas dabar, Apolinarai, tas miškas, čia buvo didelis, jis prieš tai didelis, o kokie buvo medžiai, lapuočiai buvo. Daugiau lapuočiai, tada negali. Ir vienintelį dėdelį. O prieš kiek metų negali Aš galiu papasakoti, žinau, kad čia nebuvau. Čia mano brolis buvo nuėjęs prie Klenauskio atsisudėjuoti, jis išėjo į štabą dirbti ir išėjo. O jau viskas buvo iš vakar paruošti, žinoju, ryšininką buvo tie, kad jį išdavė, žinoju, kad jau jis išėjo į štabą dirbti ir paleikti Runkauskis jo vietų. Būriu tas vats paleks. O jis jau iš vakar buvo visur tankas, visokias kulkosvodės, visus miškus apstatys. Jis išėjo nuo Klenauskį, tu jau. Tai jau, tus jau sušaudė, jis išbėgo nuo Klenauskį, jam pataikė į šuvininį pilvą, išplėšė visą jo žarnas. Dar jo gyvai Alsėdis tą parvežė tą. O tus visus čia sušaudė. Ir paskiau ryšininką buvo iškart, sakiau, Kazį, tu baig su anas baig. Nu, bet tas įskundė nenumanė. Nu, teis, ryšininką, tai patys ryšininką ir įskundė, kad čia buvo apsižanėjai visas. Su tas, kur anai buvo. Dabar daug. Delčius jau nebėra, Delčius nieko neišdavė, jau Delčius buvo senia miški jau mirs. Antanas susėdė mano į... Ne. Man pirmieji žodžiai buvo, kad savo jo. Ne, čia ryšininkas čia man Žuvo jie mano akise ir gyvi. Taip ir matau jos stovint šitoj palaukiai, vietoj kryžiaus. Mačiau jos gyvos, aš visus jos 5 pažinoju asmeniškai.
Mano pavardė Norkus Alfonsas, gimęs 30 metais. Kaip aš susijęs buvau? Susijęs buvau todėl, kad buvo mano brolis Stasys, 28 metų gimimo. Buvo šitoj grupėj, šitam penketuke, artimai bendravo su Bubelį, Pranu, su Srubalium, su Ronkausku. Gyvenau aš 45, 46, 47 metais, nu čia maždaug 10 kilometrų, Jodinkių kaime. Jodienų kaime. Jaudieną. Jie ateidavo laiks nuo laiko, brolis ateidavo baltinių pasikeisti, pasiimti maisto. Ir kuomet jau 47 metais, kuomet mane jau įskundi, žinom, nesusijęs su šitom buvau, čia visai kitas buvo įskundimas, mane iš kitos vietos įskundi. Kuomet mane jau ruošės areštuoti, mane reikalinga buvo paslėpti, neturėjau pasą ir paslėpti ar kažkur tai ir pasą man išgauti, tai mane buvo duotas įstatymus, mane pristatyti į štabą, į mūsų grupės bazę. Ir pristatė mane irgi per šitą vietą, kaip nekeista, brolis gimęs Vigontiškiai, lygiai 3 kilometrai nuo šitos vietos, yra teiktų į gretimų kaimų numirti. Aš iš savo didelį gyvenimą išėjau irgi, iš anos sodybos, iš Klenauskų. Čia buvau ryšininkas, kuris man 47 metų, sausio 6 dieną, išvedė mane į Dišlius. Ten, kad man laikinai ar dokumentus išims, vien žodžiu, kad išsaugoti man nuo arešto. Suprantam, kadangi aš buvau ryšininkas, daug ką žinojau. Ir mano areštas, žinai, galėjo labai daug ko nulemti. Tai buvo, reiškia, mane išsaugoti ten. Deja, aš ten išbuvau 12 dienų. Nuėjau į tą bazę, mane ten susirgau iš karto. Nu, tai gyvas liudininkas mano, gydytojas mano, kuris mane slaugė ir gydė. Man 10 parų maždaug buvo temperatūra 40. Ir tos tragiškos dienos ryte, 17 sausio 47 metų, kuomet buvo užpuolimas, irgi per išdavystę, buvo užpuolimas, reiškia jo, visa grupė, 12 vyrų atsišaudydami pasitraukė ją, aš palikau ten šitą bunkerį. Jaunas iš 16. Taip, jau man buvo tada 15 buvo. Taip, 15 metų man buvo. Nu ir vyko stebuklas, sako, stebuklo nebūna. Tuo momentu, kuomet, reiškia, aš jau tą rytą aš jau buvau sąmonėje, jau, reiškia, sakau, man prieš 2 dienas jau buvau temperatūra nebebuvo, aš buvau sąmoningas. Aš supratau, kas čia vyksta. Reiškia, tai buvo apie 8-9 valandą iš ryto. Šaudymai, reiškia, atsišaudymas, visi išbėga, mačiau kaip išbėga vien žodžiu, šaudymas vyko iš vienos ir iš kitos pusės, šaudymai tols, dabar aš atsikėliau, atsisėdau ir toj savo lovoj, tam kamputį, kaip ponutį, kad sako. Apsižvalgiau, reiktų man su kažkom tai nusišauti. Žiūriu, nėra su kom. Čia automatas, kabo, perlaužtas be disko, kulkos vaidis yra be disko. Apsidairiau, nieko nėra. Virš mano galvos buvo kryžius ir Marijos paveikslas. Atsisukau, pasimeldžiau ir mano maldoje buvo daugiau nieko. Tai mes buvom pripratę, mes taip įsivaizduodam. Arba mirtis, arba netapti išdaviku. Ir aš meldžiausi taip, nuoširdžiai, kiek aš atsimenu, prašiau viešpatį, jeigu aš išliksiu gyvas, kad netapčiau išdaviku. Ir aš tik spėjau, baigiau pasimelsti jo ir druk įeina į šitą mūsų patalpą, į tą bunkerį, įeina jaunas gražus kareivukas, ginkluotas, suprantam, iki dantų. Ir žiūri į mane, aš žiūri jį, jis žiūri į mane. Įvykus stebuklas, taip. Ar jūs girdėjot kada nors, kur nors, kad
lįstų kariškiai, saugumiečiai į bunkerį neprimest granatų. Tai buvo baisiausia rizika. Taip, pirmiausiai primesdavau granatų, paskiau žiūrėdavau, kas ten atliko jau. O iš kur jis ten žinojo, juk čia šaudimas dar tebe vyksta, čia pat aplinkui šaudos, atsitraukdami prie šaudos, priveisi. O tai ir vyko stebuklas. Jis pasižiūrėjo, nu žinom, sušokė jis rankas aukštyn, aš tas rankas pakėliau, žinom, man išvaizda jau daug ką sakė jo, jeigu aš 12 dienų išbuvau su tokia temperatūra. Tada jis man primetė ten šiokių tokių drabužių, vien kokių ten buvo, apsiauti liepą, apsirengti ir išgabeno man į paviršių. Išgabeno į paviršių ir aš ten vat ir sėdėjau, iki kur pradėjau, ten išnešinėjau daug, prisistatė karininkas, ten mane apklausė, kas aš toks esu, toks ir toks, taip ir taip. Ir viskas, ir vakare surinktus visus daiktus, atvarė dvi furmankas, kaip anksčiau sakydavau, pakrovė ir mane ir vežė mane į Plungį. Vežant į Plungį, visgi man neišėjo iš galvos, kaip man netapti išdaviku ir kaip nusižudyti jie. Ir toks Babrungo tiltas buvo, dabar tas naujas plentas, senas tiltas ir aš visą laiką sudarinėjau savo planus, kaip dabar man važiuojant per tą Babrungo tiltą, šoks man nelabai saugai, kažkaip aš sėdėjau ant to vežimo ir vienas sėdėjo čia prie vežimo, kits užpakalį. Aš galvoju, šoks į tą upelį ir kadangi nors savo atsimenu, bet buvo toks palydys, įsivaizduoti, kad vežis surasta, jis nesurodins, nors buvo savo 17. Deja, aš pabandžiau šokti, bet mane sugrėbė ir tada jau iki Plungės sėdėjau vienas ant kojų, kitas ant galvos. Plungė trumpas susitikimas buvo su tom išdaviku, kuris mane išdavė. Ir akistą taip, kad mane išvežė. O tai tokia buvo eiga. Jo, tokia buvo eiga. Nu ir paskui reiškia, man buvo 10 minutės, man 10 metų jo, kaip po dalyvį, kaip ten skambėjo, taip, jau politinis mažametis, taip ir skaičiau. Reiškia, kaip ten skambėjo tam man sprendime. Lietuviškai išversti. Участник вооруженной банды с оружием в руках против советской власти. Atbuvau aš visus beveik 8,5 metų iki Stalino mirties. Po Stalino mirties man buvimo vietos buvo Kazakstanas, pradedant Baikanūru. Tai ten Baikanūre dar charakteringai, dar matai, man 48 metais nebuvo dar 18 metų sukaki, tai man dar ten nugabeno, man buvo politinių kalinių, mažamečių politinių kalinių kolonija. Mums saugoja nuo suaugus politinių kalinių, kad išauklėt tikrus tarybinius žmonės. O tai ten Baikanūrį dar aš išbuvau apie metus, kur dabar kosmodromas šitoj vietoje, dabar su kiekvienu lėktuvu pakilimu, taip man prisimena jaunystės miestas. Taip, nu vat yra, čia yra dabar, turiu žmogų, suvenyrą, bet kas čia galėtų ją atnešti, vyrai ir būkit vyrai, kas džentelmenai, atneškit, vat čia mokytojai, čia nelabai toli vat iš mašinos. 26 įvykis, aš ne dabar jį suiškoju, šitas įvykis man buvo perduots dar visiems gyviems esant, man brolis papasakoja, kadangi tai buvo ir jo mokytojai. Ir prieš buvo 8 iš tų, 2 ir žuvinė čia, Antanavičiai, Plungiškai ir žuvinė toli. Plungis ten jo. O tai 5 čia ir dėja tarp jų buvo vienas išdavikas. Taigi, vat, reiškia, ir buvo vežė jos, vežė iš Plungės, iš saugumo vežė vėlai vakare, tai buvo žiemos metas. Jau ten matyti, dabar mūsų šiuolaikinė atrodė nesudėtinga, kaip susirišti, o dabar man šiandien kaip sudėtingi buvo tie ryšiai, buvo reikia žinoti, kuomet iš Plungės išvažiuoji, tas Studabekė ir su tais kaliniais, kada bus ties Lieplaukėje. Ir reiškia, išvažiavo vairuotis, nedavažiavus mišką maždaug prieš kilometrą sugenda mašina, vairuotojas krapšto šitą mašiną, kad paleist. Pradėjo tempti, jie įsigando, kad ilgai krapštys, jie sustabdė pro šalį važiuojant žmogų, irgi neatsitiktinai.
įsodina tas dvi kalėmis buvo šitą gyva mokytoja Baranauskienė. Jazdauskaitė pavardė. Jazdauskaitė buvo iš Žlibinų. Iš Žlibinų. Ir ją įvedė į tą vežimą, pasodėm du kareivis, tie krapštos prie mašinų dar likusi saugumiečiai, jas važiuoja link Telšių. Ir va šitą miškį važiavis ir dėja toks buvo jo operatyvus tas darbas, be jokių aukų. Tie kareiviai įsibėgioja, iškart po pirmųjų šūvių, arklys įsigando, vežimas apvirto, tos moteris atsidūrė po rogėms, paskiau jos, kaip sakė, tas rogis atstumė ir iškart jas pagavo. Dabar ta mokytoja sakė jo, pabėgau. Kad jūs pamatysite, ar gali toks žmogus pabėgti, apsigimus invalidėje. O Jazdauskaitė? Taip, jo. Nu, ir įsivaizduok, tai ten jo buvo specialiai tam pasiruošti, turėjo neštuvus, vyrai uždėjo ant neštuvų ir ją nusinešė. Ir ta buvo jauna mokytoja mergina, paskui pagal jos pasakojimą negali jį dabar atsiminti, kurioj sodyboje maždaug už porą 3 kilometrų naktį jie pernakvojo. Ir paskui ją išgabeno į Telšius. Ir jis 44 metus išgyveno svetimą pavardę. Šiame tik tai atstatėm jos tikrą pavardę. Išsislapstė 44 metus Kaune, išgyveno svetimą pavardę. Zosita Mulytė, dabar mokytoja Baranauskienė. Jos vyras Jurgis Baranauskis irgi dabar praėjusiais metais nustatėm, kad buvo nužudytas Lukiškių kalėjime Vilniuje, o ji dabar gyva. Eksponatas, užtai aš ją šiandien atsivežiau čia, pamatysite. Jo. A šitą Jazdauskaitę išeitis jai nebebuvo, jinai išėjo partizanauti. Stokim gal man pakeisti. Ne, nesvarbu. Aš jau kalbu, jaučiu, kad vėjus. Gerklį, šitai. Tai Jazdauskaitę labai gerai pažinau, kad teko man kartu su ją Telšių, ant karvedės sėdėti su ją. Ji nebuvo labai, kaip sako, pasiryžus, tokia patriotė mergaitė. Parvesdavo ją nutardymu. Tai vien žodžiu, kaip sako, mes visus į ją žiūrėdavom, verdavom. Jie ir padus degino, ir panagis badė, ir vien žodžiu, o jinai pareidė visus, ir jinai galėdavo kniūkščią gulėti. Ir vienu žodžiu, paskiau, kad vežė ją į Plungę, ten dar ant tardymo, ir grįžtant mūsų būrio partizanai, jas išgelbėjo šitą, kur turi invalidę, mergaitė, mokytoja. Na ir šitą Jazdauskaitė, bet šitą Jazdauskaitė yra žuvusi partizanų būry. Jinai Tomkaus būry yra žuvusi. Jinai čia nepakliusi Bulgariją, jinai kitą būrį, kitą išgelbėjo. Ačiū. Dabar toliau, dabar apie šitas paieškas. Kaip šitą aš nešiojau 40 metų savo širdį, tą žodį kalnas. O kaip buvo perduotas man kalnas. Aš jau sėdėjau kalėjime. Reiškia, nuo sausio 17 laidojos kalėjime, brolis žuvo birželį. Ir maždaug po 2 savaičių man buvo praneštas tokiu pat būdu, kaip buvo praneštas. Ir aš buvau džiovintas, atnešdavo man siuntinėlį, atnešdavo mama ir mano pirmoji meilė, Gerė, kuri ir jau mirusi palaidus Alsėdžius. Jie atnešė man siuntinėlį ir buvo duonas gabalėlį, džiovintas duonas gabalėlį, buvo popieriukas ir buvo parašyti trumpai. Reiškia, Stasys, ne Stasys, atsiprašau, Darius su savo draugais žuvo nuo Alsėdžių 3 kilometrų kalne. Žinau, aš to popieriuką neišsaugojau, jis liko man širdį. O ir aš šitą reiškia žinią, aš įsinešiojau savo širdį 40 metų. Įsivaizduok, parvažiavęs, žinom, nebuvau, sunku, negalim buvau pradėti ieškoti arba klausinėti tokių dalykų. Ieškojom aš čia šito draugo Vacio apie 5 metus. Tu jau pat užbaigsi. Tu jau pat. Ir čia atsirado mano draugas bendroj byloj Vacys, kuris nuvažiavo, dabar nuvežė kunigėlį šventinti Kieto kryžiaus. Jis reiškia jo, atieškojau jį per 5 metį visgi. Ir nuo to prasidėjo tos paieškos. Man buvo kalnas. Koks tas kalnas, kur kalnas, bet 3-4 kilometrų nuo Alsėdžių žuvo Darius, žuvo su savo draugais, 4 kilometrai nuo Alsėdžių kalne. O apie tą kalną tik tai pradėjom, iš 5 metus jau pradėjom atrasti tą kalną. O tas kalnas buvo ir alksnių, ir liepų, ir lazdynų, visko buvo. Ir buvo viena didžiulė eglė,
šitam slėnį. Viena eglė, kiti visi buvo lapuočiai. Reiškia, prieš 20 metų tą iškirto, tą mišką. Toj eglei buvo išpjautas kryžius. Tu jau pat po tos tragedijos buvo išpjauta medžio oda, taip jis ir 2 dešimtmečius ir stovėjo tą eglį su išpjautu kryžiu. Nu, ta eglė, sako, lūkis įsivirš kažkur tai lentom pjauti, taip ir nepavyko nustatyti, kur kam atitektas gabaliukas su išpjautu kryžiumi. A kiti visi lapuočiai buvo užsimalks, išdalint žmonėms malkoms ir dabar, vat, matot, maždaug jau per 20 metų ataugo vat, kiti tie jaunolynai ir išreišk vienintelį tą eglį buvo ir šito eglės kelmas išsilaikė dėja iki šiandien, dabar prašom lapuočių, matai, greičiau su pūvu pasirodo, eglės kelmas lėčiau pūvo, už tai jis išsilaikė iki šiol. Tai čia turėjo būti šitoj bandėje. Šitoj turėjo būti. Jo, čia jos mėgas. Čia tėva Jie guliai ne šitoj vietoj, jie guliai šitam pakraštį miškų po šitą eglę. Ir jos nušovė šitoj lankoje, kulkosvaidis buvo pastatytas prie daržinės. Tai daržinė pedų. Taip, susirinko visi? Susirinko visi? Dabar tas kelmas, tai čia vat pagrindinė ir 3 žuvimo vieta. Gailiaus, Norkaus ir Bubelis. Taip, jūs, ponė, aš kalbės, paskui jūs kalbės. Kodėl šitas kelmas, kodėl aš galiu tvirtinti? Reiškia 47 metais, spalio mėnesį, jau po visų tragedijų, jau praėjus, kodėl jiems prireik šito, reiškia, po to nužudėm ir po palaidėm, jau praėjome, tai nužudėm maždaug 5 mėnesiams, mane iš Klaipėdos, specialiu etapu, vieną patį tarp kitko, kaip nekeista, vežė mane keleiviniam traukinį, 2 kareiviai, atvežė mane į Telšių saugumą, kur dabar vidaus reikalų skyrius, ir nakties metu mane pakvietė 3 aukštą vienas pulkininkas prie apvalaus stalo. Buvo išdėstyta 12 nuotraukų, visos atskiros ekspozicijos. Kodėl tas kelmas, kodėl ta eglėje? Reiškia, buvo taip, buvo filmuota nušavimo vietoj, buvo fotografuoti vežant jos, pakraunant į mašiną, gulint ant gatvės, aprengti, paskiau kažkodėl išrenkti, jas ar ąžuolų, neaišku buvo, bet buvo nuvaizduoti toj vietoj, kur jie nušauti. Buvo kažkoks tai medžių lėmo. Aš šitoj, tie buvo nuvaizduoti pievoj, kad gulėjai kažkokioj tai, man pasirodė, kaip baloj, kaip pievoj, kaip pelkiai. Tie lavonai atskirai ant nuotrauk, tai buvo padaryti. Ir, vat ir reiškia, ant kiekvienos nuotraukos ir iš ko sprendžiant. Tu buvau gražiai per krūtinį pervaryta, matyti iš automato. Jo, aš šitie 2 buvau, tai labai jau buvau kūnai sudarkyti. Už tai, jeigu iš kulkosvaidis šaudė, jie labai ilgai bėgo. Kiek čia vietiniai pasakoja, tai ir aš buvau labai sudai ir kojas suvarpytos, ir krūtinis, ir galvas, ir viduriai. Ar kad žiūrėjo, tai nuotrauką galės pažinti? Veidai buvo švarus. Ar pati galės? Ypatinga tų 3 veidai švarus buvo, veidai švarus. Tik tai per krūtinės pervaryt, kadangi čia matyti. Mama buvo nuvežta ir sėdis, turėsi prisipažinti. Paprastai darydavo tokius atpažinimus. Kad reiškia, tai buvo, reiškia, per krūtinę šauti ir vien žodžiu, kad laukų paukštį buvo kruvina. Tai gal nuo kitų susikruvinėja. Na tai aišku, mama tiek prisipažino, kad reiškia nuo lauko.
Galit judėti dabar, galit judėti. Galit eiti. Galim judėti po biškį. Galit judėti. Tai vat mano inžinieriukas, konstruktorius, va, kaip rašo jisai. Peiliukus. Metų birželio 13 tragedijos liudininkų. Kalnas vis kaip tikėjo iš gretimų kaimynų paryčiais 5 valandą iš Antaninių ir matė ir girdėjo tą visą šaudimą, kuris vyko šitame Alkos kalne. Nors damoms nepatogu klausti, kiek jums metelių, ponė Zosė. Nedaug, tik 85. Va, įsivaizduoti. 85 papojo. Tai ir žmonės 20 amžiaus. 60 daugiau metų. Tai ir fenomenalią atmintis, įsivaizduoti, 85 metai. Jie tiksliai gali jums pasakyti datas, pavardės, vardus, žmonių su kuom jis susėjo. Mes didžiuojamės, prašau atsistoti, kas esat šitos mokyklos mokiniai. Prašau visus atsistoti. Ten darbai Vytaut antros kartos mokiniai. Visi mokiniai, tas Kulinos mokiniai. Ten dar aš mokinys. Ir jos mokinys žuvęs Stasys Norkus ir jos mokinys. Visur po Žemaitijos, Kulungės rajone, Kanelių mokykloje, kur tik nėra mokiniai. Ir Kaune mokiniai, matot, antros kartos jau. Iš dar Vytautas irgi buvis jos mokinys netiesiogiai. Tik rengau jos matematiką. Bet viską, ką aš apie ją jums pasakojau, kaip pabėgo iš saugumo, kaip jį kad sako jo. Matot, kaip vaikščiojo ir žmogus pabėgo. Bet tai buvo stebuklas ir mūsų brolių gera organizacija. Antra garbinga žmogus tai yra Julytė. Leiskit Julytė, aš taip ir vadinsiu jums Julytė, už tai, kad aš jūsų vardą, ne Julija, bet Julytė, aš išsinešiojau 35 metus. O kaip atsitiko, kaip aš jau pasakoju pagal mano pirmą istoriją, kuomet mane areštavo Tokijo ligonijo, reiškia mane po pirmo susitikimo 15 minučių, sekant dieną pristatė mane į teisų saugumą. Ir vienu žodžiu, aš dar ten stengiausi, reiškia, susirgti, paskui aš susirgau tiek. Reiškia, toj kameroj cemintiniai gulėjau ant nugaros, paskui ant plikos krūtinės ant cementinių grindų, kad susirgti plaučių uždegimui. Deja, po tos paros ten mane išsikvietė tardytojas, bet ant tiek jis buvo žmogiškas matyti, kad jis jau pažiūrėjo, kad aš esu pamėlynavis. Vienu žodžiu, tai greitai iškvietė gydytojai. Gydytojai iškvietė
Sakyk, Julyti, odos gydytojai, kaip buvo jos pavardė? Prancūzevičiūtė, labai teisingai. Matyt, ar ji kažkur ten netoli gyveno jo, o kas šitą išiškai esto, aš. O tai įvyko Saldžiaus parduotuvė, gal žinot, sėdi Kalšiškė. Čia ir, ten kampe, tai čia buvo šitoj, tas įvykis buvo ten. Matyt, jį buvo artimiausia, kad sakė, reiškia, jis man pakvietė kartyti, aš jau negalėjau kalbėti, kad aš buvau paminėjęs. Įsikvėt Prancūzevičiūtė ir jį apžiūrėjo mane ir pasakė jiems taip, jeigu norit ką nors iš jo sužinoti, jo tu jau pats turit guldyti ligoninę, maždaug, sako, už paros jis mirs. Nu, ir tu jau pat mane atvažiavo kažkokį su rogėms dėdukas, mane įmetė tas rogis ir nuvežė ligoninį. Ligoninėje buvau pirmame aukšte, užpraeitais metais aš kaip čia dariau tas ekspedicijas visas, aplankiau tą palatą, tebėra ta palata pirmame aukšte. Atsarginį išėjim, 2 palatos buvau, kur buvau laikomi areštuoti kaliniai. Ten tarp jų buvau, aš buvau su plaučių uždegimu, ten buvau kits nukirsta koja, kits buvau garantus, kits buvau nušalusiom kojom, ten buvau per 2 palatas 6 ligonių buvau. A visi šito paties likimo? Taip, to paties likimo, jo. Aš buvau nušalusiom kojom, viens nutraukt ranką, kits nušalut kojų nuvarmių žmonių. Jau Ajulyti tai buvo mūsų pagrindinis slaugė, kuriai buvo daleisti aptarnaut šitas palatas, tai buvo daleista. Nu tai buvo ir pagrindinį mūsų ryšininkį. Kai buvau, pas mane, žinot, telšio buvau giminaičiai, ten pat jau priešais gyveno, Dobrovolskai. Vot ir Pocai gyveno telšiuos, kad vot Julytai aš būdavau sargybin sėdėjo ant lovos gal, bet jis atsiprašant nueidavo irgi nusišvilpti, juk negalėjo jis visą laiką sėdėti ten ant to lovos galo. Jo, jis išeidavo ir parūkyti kalidorį, vienu žodžiu, mes 3 gulėjom palatoje, tai vat aš Julytai parašydavau ant mažų popierėlių, kur ką, jie jau žinodavau, kur kam perduoti. Vot ir aš ten dėka Julytis, reiškia, aš gulėjau 20 dienų. Ir šitie įvykiai labai stipriai vystės po to Burbolo arešto, kadangi Burbolo areštavo jo. Ir jis jau privarė 30 žmonių susijusių visų su mūsų grupe. Dabar man klausimas, kodėl jį areštavo, jis toks jau buvo? Jis pateko į pasalą 3 dienoj po mano arešto, po reiškia Dišlių miško užpuolimo. Kaip jie pasitraukė šitos vietos, po pabėgim 3 dienoj jis pateko į pasalą, jį paėmė iš to būrio. Ir jis, reiškia, sukėš apie 30 žmonių. Ir o ten, kur aš gulėjau, tą visą informaciją, Julyti pagalba, reiškia, jis man, nunešdavo, paskiau man Dobrovolskai, už Pocai atnešdavo maistą ir ten jau būdavo mažytis popierėlis kažkur tai įdėts, buvo informuojam, kas kur vyksta, ką areštavo ir taip toliau. Ten tų ruksų padėjo, tavo čiūčių nežinau. Nu, vat sudėjimai tu savo. Savo paskirtais tai kauliuką neapgalėjome, nors mūsų buvo norėjom į kapines nugabenti. Tai ko tau Dievo aš nieko negali pasakyti. Ačiū, Julyti. A jis turbūt neišlaikys tardymo, išdavė. Nu taip, Neišlaikys. Nu tai jo kaltis negal žmogus, neišlaikys. Jis yra gyvas. Kiek aš žinau, pagal davinius jis yra gyvas, buvo atvažiavęs prieš 5 metus į Lieplaugį, bet išvažiavo atgal. Tardym neišlaikys. Tas Burbulas Rusijoje gyvena. Jo. Jis pasiliko visai jau. Nu taip, jis sakė, buvo aš kiek per tus ieškojimus man aš tyrinėjau irgi jo likimo, reiškia, iš Lieplaukiščių, žinau, kai jis buvo parvažiavęs, čia mėnesį pagyveno jo. Ir išvažiavo atgal. Jis miške gyveno čia ant Telšių kelio. O kur jis gyvena, aš nežinau, bet... Žinau, prie Telšių kelio. Lieplaukiškę turi žinoti. Kas ten iš jo artimųjų, kažkas tai liko turbūt. Yra tiesiog. Dabar ten Lukuosis Lukas daugiausiai įkanų ten nėra, nežinau. Bet aš tautos Tylos minutė. Būtinai.
O dabar prašau visus. Geras vadovės. Žmonėm, kur atliksiu, aš jau savo širdį ir savo sąmonį žinojau, kas tas yra kalnas, kur tas kalnas, kur tas kelmas, kiek kilometrų nuo Alsėdžių ir kiek kilometrų nuo Telšių. Ir ta programa mūsų labai didelį sudėtingą šeimą, matom, kiek pusę eilės užėmė Norkiukai mūsų. Mes esam gimę vis Telšių rajone, gimę skirtingos vietos, mes kas penkmetis darom, reiškia, tokias ekspedicijas. Jau šitoks ekspedicijai, bet antroj pusėje vat, šito medalio yra įgraviruota šios dienos data. Ir aš noriu padovanoti tiems broliams ir seserims konkrečiai, su kuriuo mes esam susiję krauju, mūsų broliai guli vienam kape. Taip, dabar kas čia bus? Pirmiausia bus broliai, pradėsim broliais. Būti prašom priimti mūsų brolių prisiminimų protą. Minimų medelis čia yra važtamas šitą datą įvairiuot ant rusys. Ir buklėtėlis čia jau nuo mano pirmus praėjus atstovauja. Čia dabar man ir buklėtėlis čia. Jo, kad susipažinom, pasirodo, tai čia pagrindiniai ir yra Norkiukai ir Gailiukai. O kiti dėja iš mūsų likimų brolių dėmesį. Kaip džiugu. Kokia mes didelė šeima, kokia plati mūsų giminė. Taps, va tai yra, kadangi tu jau atskira šeima, irgi tau paliksiu va šitą, kurią pasakoju, čia mūsų šeimos Bakūžis Samanot, mūsų šeimos relikvijos. Ir sakau, kadangi tas viskas vyko 89 metais, jis turi sąryšį su Toma, antroj pusėje išgraviruota yra data šios dienos ir eivydai. Tai mums bus atmintami, palikskit, prašau šitą medalį. Šitą buklėtėlis priklaus prie to. Kadangi esi pabėgioju, aš esu paspartojant, tu man turės tai įrodyti, kad važiuosi į Palangą, mes prabėgsim mūsų kontrolinką. Jo, būtinai. Kadangi aš esu garsaus Respublikoje bėgimų klubo Labričio prezidentas, mes turim šitą tiesą tarp kitų, užsiminėm, dabar buvo jau sportui reklamuoju, parduodamas filmas. Yra filmas, pamiršti, jeigu kur nors pasižiūrės, filmas, išgyvensiu, kiek panorėsiu. Matėt, jeigu ką nors pamatyti, čia yra sportiniams, tai kad jau tekstus, tai ten didelis autors šitam filmą aš dalyvauju. Reiškia, gyvensiu, kiek panorėsiu. Dabar šitą už vakar buvau jau, reiškia, pardavinės kasėtis.